Iki savaitėlė pristato. Šią savaitę kilogramas lietuviškų šviežių bulvių tik 79 centai. Pusantro litro mineralinio vandens Vytautas tik 1 litas 39 centai. O 200 gramų dvaro sviesto tik 3 litai 99 centai. Iki. Mes myli maistą ir žemas kainas. Milžiniška pažanga per vienerius metus. Neribotas puolimo arsenalas. Vienas svarbiausių rinktinės žaidėjų, maža to, krepšininkui darbas 23 ir jis sparčiai tobulėja. Aišku tik tiek. Kokį lygį Mindaugas Kuzminskas bepasiektų, kokia ryški krepšinio figūra bebūtų, galime būti ramūs. Niekas iš jo neatims įgimto nuoširdumo, paprastumo, draugiško šypsenos, net tada, kai gerbėjų dėmesys iš tiesų tampa varginantis. Nieko keisto, kad po tokio stulbinančio pasirodymo praėjusią sezoną Kauno Žalgirio komandoje Kuzminskas sudomino ne vieną pajėgę Europos komandą. Krepšininkas netrukus pradės legionieriaus karjerą ir pirmoji jos statelė – Malagos Unikacha. Kūzė pravardžiuojamas Lietuvos rinktinės polėjas neslepia. Jaudulio prieš naująjį iššūkį tikrai yra. Ką gerą orą, paplūdimius. Na čia tiesiog natūralu, kad prieš kiekvieną tokį svarbesnį gyvenimo žingsnį kiekvienas pergyvena. Neišimtis ir aš vis tiek, kuomet važiavau iš Vilniaus į Šiaulius, iš Šiaulių į Kauną jau pergyvenu. Dabar kiek reikia kai šalį, tai yra šiek tiek nerimo. Tačiau nuvažiavęs ten šiek tiek nurimau, pamačiau, kad tikrai klube dirbo tokie šaunų žmonės. Pačios sąlygos tikrai yra, sakyčiau, idealios. Belieka gerai žaisti ir viskas gerai. O jeigu Žuanas Plaza nebūtų Malagui, tu žaistum tenai? Na, sunku pasakyti, kas būtų. Net nežinau, tiesiog tuo metu susidėliojo viskas taip, kad visi prioritetai, kuriuos aš teikiau ieškodamas klubo, atsidūrė Malagui ir pasirinkau tą klubą. Ne, aš nežinau, kaip būtų kitaip. Na, pats Plaza, nepastaptis, tau labai simpatizuoja, ar ne? Jis netgi buvo sakęs, kad turi tam tikrų anatominių sugebėjimų būti vienu geresnių krepšininkų Europoje. Ar šitas treneris, ar jauti jo išskirtinės investicijas kaip trenerio į tave patį? Na, aš manau, kad tiek jam, tiek galbūt Antanui Sireikai, profesionaliam krepšinė aš esu labiausiai dėkingas. Nes būtent jiems būnant treneriais buvo geriausi mano kaip krepšininko metai. Ir sakau, buvo tai vienas prioritetų renkantis Malagos klubą ir aš tikiuosi, kad tas mūsų ryšys su treneriu išliks ir man taip pat seksis žaisti ir Malagui. Krepšinio ekspertai kartais pastebi, kad Mindaugui Kuzminsko aikštelėje galimai trukdydavo netgi geraširdiškos savybės. Paties Kuzminsko teigimu, šios savybės išliko ir dabar, o tai iš tiesų šiek tiek trukdo žaisti dar sėkmingiau. Aš manau, kad tos savybės yra dar iki šiol ir iki šiol man dėl to yra sunkiau rungtyniauti. Pavyzdžiui, mano broliui, manau, irgi karjera nesusiklostė taip, kaip galėjo susiklostė. Aš nesakau, kad nesusiklostė blogai, bet irgi dėl tam tikrų charakterio savybių, dėl mūsų tokio gal gerumo. Bet čia nėra toks dalykas, kurį galėtum lengvai pakeisti, nėra, kad tu pasakysi, kad nuo rytojaus būsiu piktas ir tu patampi visiškai kitokių žmogum, kitokių žaidėjų. Čia yra vis tiek nuo mažens, manau, čia viskas nuo auklėjimo prasidėjo ir yra kaip yra. Džiaugiuosi, kad kiti atvertina kaip žmogų, nes tai mano gyvenime yra svarbiausia. Manau, yra svarbu būti geru žmogum, nebūtinai geru krepšium, bet išlik geru žmogum. Nepaslaptis, kad buvęs Kauno Žalgirio komandos treneris Žuanas Plaza Mindaugo Kuzminsko paslaugomis praėjusį sezoną naudojasi daugiau nei visi kiti Žalgirio treneriai iki tol. Žaidėjo teigimu, tai labai prisidėjo prie sėkmingo pasirodymo ir akivaizdaus patobulėjimo. Čia, aš manau, susideda viskas į psichologiją, į pasitikėjimą savim. Dar nei buvo didesnis pasitikėjimas savim, tad natūralu, kad ir tos emocijos prasiverždavo ir viską, nes kuomet mažiau žaisdavo ir būdo pasitikėjimas mažesnis, tuomet ir tų emocijų mažiau. Piktą aš esu tave matęs vieną kartą gyvenime. Kalbu apie Žalgirio ir Lietuvos ryto rungtynės, nesvarbu kokį epizodą. Nuliūdusi esu matęs gal kelis kartus po kažkokių tai pralaimėjimų, ar ne? Bet bendrinė prasme, pikto tavęs matyti praktiškai netenka. Ar Mindaugas Kuzminskas turi priešų? Aš manau, kad kaip ir visi žmonės, turiu ir labai gerų draugų, ir turiu žmonių, ir kurie manęs nemėgsta, galbūt kurie ir man nelabai patinka čia. Tai yra gyvenimas ir visiems geras nebūsiu. O ką reikia padaryti, kad susipiktum su Kuzminsku? Nemėgstu melagių, nemėgstu apgavikų, kurie paveda. Nu, tokios savybės yra prasčiausios. Arba dar labai nemėgstu veidmainių taip pat. Mindaugo Kuzminsko brolis, 8 metais vyresnis Saulius, praėjusį sezoną gynė Šiaulių komandos garbę. Šioje komandoje krepšininkai vienerius metus rungtyniavo kartu. Tuo tarpu Mindaugas Kuzminskas sako, kad vaikystėje jaunėlio brolio statusas jam buvo naudingas. Na, tiesiog aš buvau vis tiek, kuomet jaunesnis ir ką be padarytum, visą laiką liks kaltas vyresnis. Turėjau tokią neliečiamybę šiokį tokią.
Bet kas liečia dėmesį, nepasakyčiau, kad gaudo jo ar daugiau ar mažiau. Aš manau, kad tėvai vis tiek stengiasi padalinti abiem mums palygiai. Vis tiek brolis tuo metu jau žaidė krepšinį, labai buvo perspektyvus, daug kalbama, tad aš manau, kad dėmesio užteko ir jam, bet nebuvau nuskriaustas ir aš. Yra krepšinėje nemažai brolių. Broliai Lavrinovičiai, geri krepšininkai broliai Maciai, davė į nosį broliai Ivanovai, Bulgarijoje kažką. Broliai Kuzminskai žaidė vieną sezoną kartu Šiauliuose. Kuo buvo ypatingi tie metai? Nu, tie metai tikrai buvo išskirtiniai. Man buvo pirmi metai tokiam jau rimtame lygyje. Ir labai man tikrai daug padėjo, kad broliai buvome šalia, visi tiek tosai. Jaučiau užnugarį visą laiką, galų galiai ir aikštelėje buvo tikrai smagu kartu žaisti. Norėčiau kažkada ateityje parinktiniauti kartu, nebūtinai profesionaliam lygiai, galbūt kažkada ir kokiose mėgėjų lygose, nes tikrai tie metai buvo nuostabus. Nes kas turi brolių seseris, tarp kurių kažkoks amžiaus skirtumas turbūt sutiks, kad vis tiek jaunystė visi pasipeždo, bet kuomet jau suaugom, santykiai, sakyčiau, yra idealūs. Aha, o ta žaidimas vienas prieš vieną priešinkose barikadų pusėse nesupykdė vienas kito, nes ten galim prisiminti tokio epizodo, kur lyg ir buvo jau šiek tiek prieš brolišką, ar ne? Ja, bet čia yra tik tai smagu prisiminti, toks gyvenimo įvykis, tiek vienas prieš kitą žaidėm. Ir netgi sakau, kad žaidi prieš brolio komandą vis tiek žmogiška, kad tu sergi, nori, kad jam sektųsi, taip pat būdavo ir mums. Bet, sakau, nors ir atrodo, kad nori, kad jo komanda prašiau sužaisti už tavai, bet tikrai esi nieko prieš, kad jisai sužaistų gerai. Pasibaigus sezonui Kuzminskas rado laiko ir patostogauti. Krepšininkas aplankė egzotiškąją Kubą, kurioje pasisvečiuoti svajojo jau seniai. Na, šiemet pasisekė nuvažiuoti į Kubą, kuri buvo tokia, sakyčiau, svajonė mano šalis. Ir ką pamačiau? Pamačiau, kad iš tikrųjų, tiesiog pamatai, koks gali būti galbūt kai kurių žmonių blogas gyvenimas, bet kaip jie vis tiek moka to gyvenimu džiaugtis. Tikrai vis tiek tas jų režimas yra tenais labai stiprus ir žmonėm yra sunku. Ir tada mes pamatai, kad galbūt to Lietuvoje nėra taip ir blogai. Nekalbu apie save, kalbu apskritai apie visus žmonės. Tiesiog reikia išnaudoti kiekvieną akimirką ir bandyti to džiaugtis, kad ir kaip sunku bebūtų. Na, buvome aš su draugai ir brolis su savo sužadėtine. Tad nebuvo, kad vien viešbutį būtent buvo, keliavom ir po visą Kubą. Pamatyti tą tikrą jų gyvenimą, mėgodavom tenais tam tikrose vietose, kur galima pas žmonės, kad sužinoti, kaip jie gyvena. Ir vaizdai žiauriai gražus, ypatingai tie paplūdimiai, oras superinis, klimatas karštas, drėgnas. Pamačiau to, ko dar niekada turbūt neteko matyti. Nebuvo kokių nuotykių, piniginė nedingo, viskas tvarkojo, viskas kančiai? Aš manau, kad kaip tik yra labai saugi šalis, viena saugesnių, nes kad kiekvieno kampo yra policija, autostradose policija, kur beitum, visur yra policija. Ir apskritai, vat, vėlgi dėl to pačio turbūt režimo jie yra įbauginti, neturėti jokių nesutarimų su turistais, kadangi taip valdžia yra suinteresuota, kad jų šaly būtų kuo daugiau turistų, nes tik jie atneša pinigėlius. Nu, tos atostogos pačiam padėjo atsigauti po sezono. Ne tik fiziškai, bet ir morališkai turbūt, ar ne po tokių metų? Be abejo, aš ypatingai, kuomet būni savaitę visiškai atsijungęs, be interneto, be nieko, kadangi tenais sunku tokį rasti, tada tikrai atsijungi, grįžti kaip iš kito pasaulio su švaria galva ir atsiranda noras, naujos jėgos dirbti toliau. Kaip ir sakau, man šiaip tas dėmesys patinka viską, niekados nesakau su žmonėm pabendrauti, tačiau taip vieną savaitėlę pasijus šiek tiek kitaip, šiek tiek gal kitokių žmogų buvo tikrai smagu. Ir sakau, tiesiog nelabai aš kreipdavau dėmesio ar kas nors ten. Žiūrė, ir mato, to dėmesio užtekdavo vien dėl ūgio, kadangi aš 2,5 m, brolis 2,10 m, kubiečiai nėra patys aukščiausi žmonės. To dėmesio užtekdavo dėl to ūgio, tai sakau. Kūzė sako, kad Lietuvos rinktinė yra pasiruošęs padėti tol, kol mūsų šalies krepšiniui bus reikalingas. Žaidėjas vilėsi, kad pateks į galutinį šalies dvyliktuką, nes tai viena didžiausių Kuzminsko svajonių. Aš esu savotiškas šalies toks patriotas ir manau, kad kiek galėsiu, jeigu būsiu reikalingas, neatsisakysiu savo šaliai padėti. Ir kaip ir minėjau, kad
Tai yra viena iš mano svajonių, kaip krepšininko atstovauti rinktinei. Ir džiugu būtų, jeigu tas užrašas galėtų būti, kad noris ir oficialiose varžybose ant manęs. Na, o pokalbio pabaigoje vyriškas smalsumas nugalėjo. Juk kas gali būti gražiau už krepšinį ir moteris? Tai kaip tos kubietės? Gražios ar nelabai? Yra labai įspūdingų moterų. Supratau. Ačiū. Karolis Tiškevičius, Vaidotas Zajarskas, Sporto TV.